Sveikutės mergaitės, šiandien tema, ką jis galvoja apie jūs dabar, šiuo metu. Į mus jau botaro, vampyriškasis kortas, labai gražios kortas. Ir pasižiūrėkime, kokiosgi jo mintis apie jūs šiuo metu, kas ten verda jo galveliai. O gal kaip tik nieko neverda, gal kaip tik jis labai ramus, nurimęs, neturi jokių planų, jokių minčių ir tiesiog galbūt po piečio poguliuko ilsisi, galimas ir toks variantas. Pasižiūrėsime, ką kortos parodys. Taigi, pagalvokite apie savo vyruką ir pradedam jo mintis apie jūs šiuo metu. Keturi variantai. Išsirinkite savo variantą. Nors aš kaip visuomet sakau, galite net ne vieną variantą, o galite sugalvoti visus keturis variantus skirtingiem vyram. Juk visai įdomu pasižiūrėti, ką vienas, kitas, ar trečias, ar ketvirtas galvoja, ar ne? Ir nebūtinai tai gali būti jūsų širdies žmogus, o gali būti tiesiog simpatizuojantis. Galbūt neseniai susipažinot, o gal bendravote, gal kažkas, arba simpatijos tik tai mezgasi, galbūt jums patinka kažkoks žmogus. Tai pasižiūrėkime. Bet aišku, šita dėlionė labiau pritaikyta ir labiau rezonuos tada, kai renkate savo širdies žmogų. Ir kažkaip toks sąskambis artimesnis bus. Taigi, pirmasis variantas. Septyni pentaklių karalienė. Nuosaikumas. Keturios monetos, keturi pentakliai. Keturios lazdos ir du kardai. Na, pentaklių karalienė, tai apie jūs labai geros nuomonės, labai pozityvios nuomonės ir apie jūs galvoja žmogus kaip apie tokią viskuo sugebančią pasirūpinti moterimi, kuri labai šeiminiška, labai šeimininkiška, labai viskas pas ją tvarkingai sudėliota lentynėlėse. Tuo tarpu ne tik, kad namų ūkio reikmenys, bet ir finansai, ir visos mintys, ir ateities planai yra viskas sustyguota, viskas suplanuota, viskas aišku, koks bus tolimesnis veiksmas. Žinot, pas tokią moterį visuomet labai jauku užeiti į namus. Ir labai mėgsta kiti žmonės, nes jinai labai svetinga, labai vaišinga, pas ją visą laiką dosnios tokios vaišės gali būti. Ir, bet ji labai, nepaisant to, ji labai praktiška. Tai jūs labai praktiška ir, žodžiu, yra dalykai, kurie jūs vis tiek pasveriat, ar verta vaišinti gausiai,
ar galbūt kukliau apsieiti, viskas yra taip suskaičiuota, kaip turi iš tikrųjų būti. Pagal tą teisingumo skalę, tiesiog pagal praktiškumo skalę, taip pasakyčiau, nes į finansus pirmiausia, į gyvenimą žiūrite labai atsakingai. Tai va ir dar be to labai harmoninga asmenybė esate, kaip Pentaklių karalienė, tai toks labai harmoningas žmogus ir iš tikrųjų su viskuo, su gyvenimo aplamai harmonija pas jūs yra, tarp jūsų yra aplamai gyvenimo įvairių dalykų, šitas žmogus mato harmoniją, jūs esat gyvenat taip, kaip turi žmogus gyventi. Pasiturinčiai galbūt, ar bent jau tikrai pritekliuje, arba pas jūs visada yra šilto maisto garuojančio, pas jūs yra jaukumas namuose, jūs pati kaip moteris labai jauki, su jumis labai malonu bendrauti, labai viskas tokia ir be to praktiška ir mokate tvarkyti su finansais. Dabar nuosaikumas, tai vyresnysis arkanas ir čia jau galima, kaip sakyti, suklusti. Jis labai norėtų pritapti prie jūsų. Jis labai norėtų būti toks, kaip jūs. Jis labai norėtų kad jūs jį vertintumėt geriau ir įvertintumėt aplamai. Nes jisai, žinot, yra toks dalykas, jisai kada pamatė jūs tokią vat, labai praktišką, labai apskaičiuojančią, pasveriančią ir labai viską protingai paskirstančią moterį. Jis nori būti tikrai neprastesnis negu jūs, bet jam greičiausiai kažko neužteko. Ir, na, greičiausiai jisai kažką padarė neapgalvotai. Ir čia greičiausiai jūs įjungiate tokį apatiškumą, vangumą į jo pusę. Galimas dalykas, netgi, žinot, pamatėt jame, na, ne tą žmogų, apie kurį jūs norėtumėt galvoti ir su kuriuo jūs turėtumėt būti aplamai. Ir na, galbūt jisai skupokas, arba iš vis pas jį su turtais, su pinigais, galima sakyti, yra labai, kaip čia pasakyti, ne tai, kad trūksta, bet vat, suskirstita taip ir ten, kur, vat, jeigu tai kainuoja ten, pavyzdžiui, kažkokios grindų lentos tiek, tai jisai paskirs būtent tiek ir lauks iki kito mėnesio vėl, kad ateitų kažkokie finansai. Kitą mėnesį jis, pavyzdžiui, įstatys buto duris ar ten, žinot, kažką tai. Ir viskas. Ir vėl lauks kitą mėnesį. Nu, čia kaip pavyzdys toks, vat, toks vangumas. Ir pas jį, kad su juo, su šitu žmogum gerai, turtingai gyventi, jūs mėgstat prabangą. Jūs negalit taip, žinot, šiandien batai, rytoj, nežinau, kepurė ar ten dar kažkas. Jums reikia apsirengti visai, nuo galvos iki kojų, ar ne? Ir jūs negalite laukti ten metų metais, kol surinksit visą garderobo rinkinį. Tai, o pas jį, vat, yra su finansais toks dalykas, kad jisai galbūt mėgsta gerus daiktus, geras prekes pirkti, gerus daiktus, jeigu daro, pavyzdžiui, kad ir tas pačias mano paminėtas grindis ar duris, na, nežinau, kodėl man tai ateina, bet vat tokia vizija. Tai jis nori gerai, kokybiškai padaryti ir kad kiti pagirtų jį. Bet jis tikrai nepuls pirkinėti jokių dovanų, jokių ten brangakmenių, jokių, žinot,
to, ko, kas jam atrodo visiškai nereikšminga ir nereikalinga. O juo labiau moteriai, kuri ir pati viską turi, kuri valdo visai neblogai ir tvarkosi su finansais, tai jinai pati dar jam galėtų čia nupirkti kažką tai. Ir jisai su jumis matytų labai tokią stabilią, tikrą vat, porą, su jumis jisai matytų tokius, žinot, žingsnius, nu, kaip sakyt, jis netgi, žinot, jisai netgi į jūsų pusę yra pirštukai į save lenkti jam ir jūs tas žmogus, ta moteris, su kuria jisai turėtų gerą būti. Ir kažkoks išskaičiavimas, kažkoks merkantiliškumas lyg tai nuskamba. Jisai nori su jumis ir mato tą ateitį ir norėtų būti, jeigu jūs būtumėt pasiruošus kaip čia pasakyti, įnešti savo dalį ir gana nemažą dalį į bendrą namų kūrimą. Pavyzdžiui, žinot, priimta, kad vyras namą pastato, ar ne, vyro finansai, vyro turėtų bent jau tai būti, bet čia panašu, kad čia jisai vadintųsi, kad jisai stato namą, bet įneštumėt daugiau finansų jūs, o ne jis. Jis gal pareguliuotų, jis gal paaiškintų, kas kur netinka ir, žinot, nusiskintų savo laurus, kaip jisai čia gerai suvadovavo ir kokią aš nuostabę dabar, žodžiu, padėti užimu šitos moters vietoje, šitos moters gyvenimo vietoje ir šokam valso su kurie buvo laimingi, nes aš, kaip pasakyt, gudresnis, nes, žodžiu, sugebėjau taip viską susukti, kad man tas išeina į naudą. Ir žinot, ką jis galvoja, jis laukia. Nes greičiausiai tai visa tai, ką aš pasakiau, visa tai jo mintise ir jo iliuzijose ir fantazijose, nes jisai laukia, jisai ištvermingai lauks. Ir žinot, jisai nepuls pirmo žingsnio žengti. Nepatartina ir jums, mergaitės, čia jokio pirmo žingsnio žengti, nes jisai bus labai pasipūtęs ir labai išdidus, jeigu jūs kartais žengtumėt pirmą žingsnį. Jisai jaustųsi tokiu triumfatorium, tokiu išdidžiu. Ir tada jūs turėtumėt įrodyti jam, kodėl jisai, žodžiu, turi būti su jumis. Nu, čia toks naudos, sakyčiau, skaičiuotojas. Ne tai, kad jis ieško, bet jisai paskaičiuos, naudinga jam būti su ta moterim ar nenaudinga. Jisai labai geras moteris išsirenka. Oi, geras jisai išsirenka moteris. Ir galimas čia dalykas, kad tas nuosaikumas, tai čia greičiausiai galbūt jūs pati, kaip sakyt, tą sieną nubrėžėt brūkšnį ir tą distanciją nubrėžėt, kad vyrutį nesikarščiuok ir neperlipk šitos degančios linijos, nes gali nudegti. Ir jisai, mergaitės, turėkit galvoj, kad su šito vyru, jeigu jūs pirma imsitės veiksmų, kažkokių žingsnių į jo pusę, jisai visada mėgins išpešti materialinės, finansinės kažkokios naudos. Gal jis labai mielas, galbūt jis labai traukia, galbūt jisai su juo labai gera ir, žinot, visi, kaip čia pasakyti, pojūčiai patenkinami su juo. Jis traukia kaip vyras, jo kūnas traukia, jis patrauklus, jis turi galbūt netgi kažkokių va tokių specifinių
Ar tai gestų, ar tai veiksmų, galbūt kažkoks specifinis ženklas ant jo kūno, galbūt randas, galbūt kažkokia tatuiruotė, kažką specifiško jisai čia turėtų turėti. Bet žinokit, mergaitės, kad jisai dabar laukia, ištvermingas ir atstatęs kardus laukia. Ir jeigu jūs žengsite žingsnį, jūs pasimausite ant šitų kardų. Tai jisai mėgins išnaudoti, žodžiu, sukelti, kaip čia pasakyt, kaltę ir mėgins tapti toks, žinot, paguodos, tarsi jam reiktų, kad jūs jį paguostumėt finansiškai. Finansiškai. Tai va, toks atsargiai čia su šito pirmuoju, bet jisai su juo, aš suprantu, su tokiu žmogum labai mielą, labai gerą, labai virpa ir skrajoja drugeliai, kai jis apkabina ir bučiuoja, bet jis pavojingas yra. Jūs galite ateity perspektyvoje nusvilti. Perspėjau tiesiog. Gerai. Antrasis variantas, ką jis šiuo metu galvoja apie jus. Taip, aštuonios taurės, imperatorius, kvailys, imperatorė ir šventikas. Aha. Jis galvoja, kad jūs jam slystat iš rankų. Jis labai susimastęs ir, žinot, mergaitės, jisai galvoja, kad jūs jam tuoj tuoj išslysite iš rankų. Ir iš tikrųjų, matot, aštuonios taurės, tai tarsi kažkokia netektis, tarsi kažkoks nuostolis, pasikeitimas. Galbūt jis netgi nusivylė kažkiek tai santykiais. Galbūt jisai tikėjosi, kad jam bus paprasčiau, lengviau, bet pasirodo, reikia būti protingam, reikia būti išmintingam, reikia dar ir mąstyti gyvenant su moterim, ar bent jau vystant santykius, kad reikia dėti pastangas. Ir dar galvoja, kad jisai jūs nuvylė, nes jis netitiko jūsų įsivaizduojamo vyro idealo. Na, žodžiu, jisai įsivaizduoja, na, nusivylęs jisai. Jisai mato, kad nesiseka taip, kaip jisai norėtų, kaip fantazuotų. Nenusisekė santykiai jo mintise dabar. Ir jis šiuo metu taip ir galvoja, kad galimas dalykas, kad kažkas vyksta ne taip, kad kažkas gali pasisukti ne taip, kad jūs galbūt išslysite jam iš rankų, kad jis nesugeba suvaldyti, jisai nebevaldo padėties, nors koks jis ten imperatorius bebūtų. Bet jo mintise yra noras, labai labai didelis noras viską pakeisti. Ir pasižiūrėkite, imperatorius ir imperatorė per kortą kvailys. Tai visiškai tai parodo jo labai didžiulį norą, kad viskas atsinaujintų, visiškai pradėti iš naujo, tarsi sugebėt užbraukti tarp praeities ir ateities kažkokį brūkšnį, arba parašyti vat pradžia, arba atversti baltą lapą ir, nu, čia jis visiškai nori kitaip. Jis nori santuokos, jis nori tikros šeimos, jis nori tikros meilės, tikrų santykių, visapusiškų, bet jis nori iš naujo. Galimas dalykas dar ir toks, kad jisai aplamai galvoja išeiti iš tų santykių su jumis ir susirasti kitą moterį ir vesti kitą moterį. Bet ką mes žiūrime, ką jis galvoja apie jus šiandien. Dabar, tai greičiausiai jisai su jumis norėtų šitų santykių. Bet atminkit, kadangi čia yra
bendroji dėlionė ir daug mergaičių žiūri, tai galimi tokie du variantai, aš čia matau šitoj dėlioniai. Arba, žodžiu, jis nori su jumis, jis nenori paleisti jūsų, jis nenori jūsų paleisti iš savo glėbio, iš savo kiračio, iš savo minčių. Jis nori atnaujinti su jumis visiškai santykius, nes jūs irgi, oho, kokia nepieščia, jis laiko jūs verta sau, visiškai verta sau ir jis kelia save labai aukštai, taip kad ir jūs kelia labai aukštai ir mato šventikas, jis nori normalios santokos, normalios šeimos. Ir žodžiu, bet kažkas jam vat nesiseka, tai čia suklusti reikėtų, kodėl jam nesiseka, kas čia yra ne taip, kodėl tas viskas prūsta jam iš rankų, kodėl tas viskas, čia reikėtų susimastyti. Nes jisai, žinot, jisai galbūt kaltint gali ir jūs, kad viskas nepavyko, viskas nesisekė, viskas. Tai čia taip, tai čia, o ką man reikėjo daryti, jeigu tu taip, gal, žinot, tai vat yra toksai, kad jisai gali mesti visą kaltę ant, nuo savęs tiksliau ir mėgint nulint, kaip sakyt, nei jis atsiprašys, nei jisai dar kažką, o tiesiog galimas dalykas. Jeigu jūs sutiksit lengvai gražiai, tai jisai pradės lengvai gražiai tarsi iš naujo, bet didelė tikimybė, kad ir vėl viskas kartosis. Arba jis aplamai galvoja apie šitus santykius užbaigti ir pradėti su kažkokia kita moterimi naują sąjungą. Taip, tai toks antrasis variantas. Taip, trečiasis, ką jis šiuo metu apie jūs galvoja? Taurių karalienė, du pentakliai, lazdų riteris, 10 kardų ir pentaklių karalius. Na, čia sakyčiau, labai teisingas vyras. Todėl, kad jisai, žiūrėkit, taurių karalienė, mergaitės, jis jūsų pasiilgo, jis nori jūsų švelnumo, jis nori jūs apkabinti, jis nori jūs laikyti glėbyje, jis nori su jumis išgerti taurę vyno galbūt. Ir jis jaučia jums švelnius ir mielus jausmus. Ir du pentakliai, tai toks ženklas tarsi, kad gali laukti malonios permainos, džiaugsmingos permainos jūsų santykiuose. Ir jisai norėtų šito, jis norėtų su jumis kažkokio, žinot, vakarėlio dviems, jis norėtų su jumis kažkokio nuoširdaus pokalbio, žvakių šviesoje, prieblandoje, su taurė vyno, skambant romantiškai muzikai, arba šiaip gamtoje, kur čirškė žiogai, kur kurkė varlės prie kažkokio prūdelio ar ežero. Jis nori su jumis romantiškai praleisti laiką, pasikalbėti, pasišnekučiuoti. Ir jis labai labai norėtų su jumis džiugių permainų. Ir labai norėtų jums kažkokią žinią pasiųsti, bet žiūrėkit, jisai tarsi surištas. Jis labai nori jums kažkokią žinią pasiųsti, bet jis negali to padaryti tiesiog. Ir, žinot, lazdų riteris, jis su tokiu draugiškumu norėtų, jis su tokia gera emocija, jis pasiruošęs atvykti, atvažiuoti iš kažin kur, iš kito pasaulio krašto, kur jisai bebūtų ar toli nuo jūsų, ar, kaip sakyt, kaimyniškoje laiptinėje. Tai, bet jisai labai norėtų to, kaip sakiau, jaukaus
pašnekėsio, atviro pašnekėsio. Jis pasiilgo jūsų mergaitės. Ir žinot, jis puikiai supranta, kad 10 kartų galimas dalykas, mergaitės, čia jūs užblokavote jį visiškai, ištrynėte, užblokavote, nebendraujate, žodžiu, susmeigėt jam tuos 10 kartų į nugarą ir jis iš to sielvarto miršta kiekvieną kartą vos prisiminęs jūs. Jis jaučiasi pralaimėjęs ir jisai, ir kas įdomiausia, jis visiškai nejaučia savo kaltės. Jis nesupranta, kodėl. Kas nutiko? Jis labai norėtų šitą išsiaiškinti. Kas nutiko? Kodėl jo rankos surištos? Kodėl? Kodėl tie 10 kartų susmigo į nugarą jam? Ir dabar žiūrėkite, krenta pentaklių karalius. Jisai mergaitės, jis pasiruošęs tokiems rimtiems santykiams. Tokiam, jis labai teisingas vyras, nes pentaklių karalius, jisai galvoja, kad jisai galėtų jums suteikti tokį saugumo jausmą, ko labai reikia moteriai. Ir jisai galvoja, kad galėtų, viską duoti, ko moteriai reikia. Bet jo vyriškas, blaivus mąstymas, tas dalykiškas vyriškas mąstymas, niekaip neišmasto, kodėl čia galėjote jūs jį, pavyzdžiui, atstumti, užblokuoti, pasakyti ne, pasakyti pauzę arba pabaiga arba dar kažkas. Kažkokia situacija čia tarp jūsų įvyko, kad ir jis nesuvokia, kodėl. Jis nori, žinot, su jumis praleisti kažkokį tai laiką. Išsiaiškinti viską, sudėlioti visus taškus, kurie jam labai labai skaudus. Jis jūsų pasiilgo, mergaitės. Jis jūsų pasiilgo. Tai va. Ir žinot, jam taip sunku, kai jis prisimena tą situaciją, kaip ten buvo, kas ten buvo, kodėl ten buvo. Jis toks lieka, žinot, nesupratęs, tarsi apstulbęs. O, ir taip dar galima buvo. Ne. Jisai būtų, žinot, jeigu jūs išsakytumėt jam nuoširdžiai, tai ką jūs galvojat, kas per situaciją buvo, iš tokios ne emocinės pusės, bet iš tokios logiškos pusės. Iš tos logikos pusės, kurią būtent ir supranta vyrai, kurią pasiruošia girdėti vyrai. Nes jeigu mes kalbėsim jausminiais dalykais, ten myli, nemyli ir visa kita, vyrams tai kosmosas, vyrai nesupranta šito. Vyram reikia trumpai, aiškiai ir konkrečiai. Todėl, kad tu, pavyzdžiui, ten dar kažką tai nepadarėjai, arba buvai netoks, arba netitikai, arba iš vis tavo planai netokie buvo, man reikėjo, kad būtų tavo planai tokie. Pavyzdžiui, tu nenorėjai ten tuoktis, o aš norėjau tuoktis ir viskas. Ir aš tave užblokavau, nes nemačiau perspektyvos su tavim, nes ko čia mums tampytis ir gaišti laiką, kai aš galiu gyventi, kaip sakyt, šeimoje susituokus su kažkuo, jeigu tu nenori. Na, aš čia žodžiu maždaug taip, žinot, tokį pavyzdį pasakau. Tai va, ir dar žinot, kas dabar jis pasiruošęs santykiams. Jeigu jis kažkada nebuvo pasiruošęs santykiams, jis dabar jaučiasi pasiruošęs santykiams. Ir man čia tokia vizija ateina, galbūt jis jau yra pasiruošęs savo namus, galbūt remontas atliktas jo namuose, galbūt, pavyzdžiui, na, nežinau, kas ten dar gali būti paruošta. Bet jis jau, ar jisai pats kaip sutvirtėjęs morališkai ir jaučiasi galintis pasirūpinti šeima, pasirūpinti moterimi ir būti atsakingas už savo šeimą. Ir jam trūksta to. Jis, mergaitės, jūsų labai pasiilgo. Jis norėtų jūs apkabinti, pamiluoti, praleisti romantišką vakarą.
Bet, tie 10 kartų susmigė jam į nugarą. Ir jis nesupranta, jam tokia, žinot, neviltis. Ir dar neatmetama, kad jisai, kai pasilieka vienas vakare, jam gali net kokią šarėlę nusprūsti pro blakstienas. Jis liūdnas, kaip prisimena jūs. Jis liūdnas. Tai va, toks nostalgiškas trečiasis variantas. Na ir ketvirtasis, kągi jis galvoja apie jūs šiuo metu. Aukščiausioji žinė, magas, jėga, 5 taurės ir 7 lazdos. Oho, porelė, čia tai bent. Aukščiausioji žinė, magas ir jėga, įsivaizduokite savo. Kas čia, sostų karai, ar kas čia, ar magų, kažkokie susirėmimai, kovos. Kaip ten tas mūšis tarp magų būna, ar ne? Tai panašu čia pas jūs. Ir žinot, vienas labai stiprus ir kitas labai stiprus. Abu... Galbūt netgi iš tikrųjų turite tokių magiškų galių. Bet pirmiausia, aš pasakysiu taip. Jisai truputėlį prisibijo tokią, truputėlį distanciją galbūt palaiko nuo jūsų. Nes ką jis galvoja apie jūs? Na, jisai nežino, ką galvoti apie jūs. Jisai tu, jeigu vat paklausim, ką tu apie ją galvoji, ką tu pasakysi, jis patampytų pečiais, atsidustų ir žinot, kas ją supras. Ir ta gili mintis, kas ją supras. Tiesiog jį pjauna ta nežinomybė ir tos paslaptis ir sudėtinga situacija. Nes, pavyzdžiui, galima čia kurti kažkokius planus, galima čia fantazuoti ir, žinot, jo mintise tos visokie planai tarsi žiežirbos laksto tamsoje. Jos šviečia, žinot, kaip žiežirbos iš laužo sklinda ir laužas, pavyzdžiui, naktyje dega ir žiežirbos kyla ir jos šviečia. Tai vat ir jo mintis tokios praksinčios. Čia įsiplėskė, čia užgeso, čia įsiplėskė, čia užgeso ir jų daug tų minčių ir jie sunku suvaldyti. Bet jis galvoja, kad reiktų... padėti tašką tai nežinomybei, tai situacijai. Nes panašu, kad galimas dalykas čia ir vienas laikosi savo nuomonės, kitas laikosi savo nuomonės. Ir panašu, kad jisai tvirtai apsisprendęs, ką jisai darys toliau. O ką darys toliau? Jis parodys savo kantrybę pirmiausiai. Arba galbūt netgi... kažkokią galę nori parodyti, pademonstruoti. Bet žinot, jis nemato kažkokių ateities perspektyvų. Ir... na, matot, pačios 5 taurės. Tai 5 taurės pasibaigė meilį. Na, kažkas nepasiteisino tarp jūsų. Nepavyko, nesėkmingi santykiai. Ir jis tai tvirtai nusprendęs. Ir žinot, tie nesėkmingi santykiai greičiausiai... ginčai greičiausiai, nuolatiniai konfliktai tarp jūsų,
kažkoks vis tokia prieš priešą viens prieš kitą. Jam jis pavargo nuo to. Ir jis greičiausiai nebenori. Arba jisai pasiruošęs išsakyti visą situaciją, ką jis galvoja. Ir dar kažkaip atstovėti savo poziciją galbūt. Žinot, galbūt jisai mato, kad gali jūsų netekt, pavyzdžiui, ir jisai gali parodyt tokį labai stiprų ryštą atlaikyti savo poziciją, nepripažinti savo kaltės, nepripažinti kažkokio pralaimėjimo ir atstovėti savo poziciją. Galimas dalykas, jūs tarėt labai griežtą žodį jam, pavyzdžiui, dėl kažkokios situacijos. O jam pradėjo virti galvoj, ką čia daryti ir kaip čia išeiti iš situacijos. Bet jis nusprendęs, pavyzdžiui, buvo, nebuvo, vis tiek santykiai sugriuvo, aš vis tiek atstovėsiu. Aš vis tiek savo poziciją atstovėsiu. Tai čia, žodžiu, kažkoks vat, priešprieša, kažkoks labai, labai jūs abu stiprų žmonės ir tokia net labai, žinot, kuris kurį nugalės va čia eina. Bet jausmų, meilės čia nebėra, čia likęs principas, čia grinai iš principo. Jeigu tu šitaip, tai aš dar geriau. Jeigu tu taip, tai aš taip. Ir jokio pralaimėjimo aš nepriimsiu. Kažkoks principas čia eina. Tai va. Na, šiuo metu jo mintis tokios. Jam kažkokios ambicijos verda. Jam kažkoks noras yra atstovėti savo poziciją ir nenusileisti. Jūs nenusileidžiat, jūs išdidi ir jisai nori atstovėti, jis nori atremti savo tą situaciją savimi. Tai va. Tai čia mergaitės panašu, kad irgi, koks susispyrėlis ir kieta kaktis šiuo atveju, bet panašu, kad čia jau meilė išgaravusi ir apie jokią meilę čia kalba net neina. Čia jau grinai savo savimilas, savo ambicijos, savo pozicijos išlaikimas, kokia tai bebūtų pozicija ir koks ginčas tai bebūtų. Ar koks, pavyzdžiui, nuomonių skirtumas bebūtų. Tai čia jokio nebus žmogiško faktoriaus ar, pavyzdžiui, pagailėjimo. Jis nori, kaip sakyt, išeiti iš tos situacijos visiškų laimėtojų su maksimaliai manoma nauda. Tai va, toks ketvirtasis variantas. Tai tokios vyrų mintys šiandien. Sėkmės, laikykitės mergaitės, iki.